Sveiki, aš esu Vytaras Radzevičius, keliautojas, gastronomas ir žurnalistas. Atvykau į Kuršių neriją, pabūti gamtoje ir pagrybauti. Sveiki, aš Kęstutis Dikšas, Nidos girininkijos girininkas. Šiandien eisime grybauti. Labą dieną, sveiki. Vytaras. Kęstutis. Labai malonu. Sustinkam vidury Neringos, tiksliau prie Nidos miške, kuris atrodo toksai kaip ir nelabai didelis, kaip kokiai Dzūkijai būtų labai aukštos pušis. Ir kokie čia miškai yra? Nu ką, pas mus pušynai, smėlėti pušynai, kur tos pušys neturi iš ko augti didelės, dėl to tokios mažos. Pastovi vėjų nugairintos, nes vienoj pusėj marios, kitoj pusėj jūra. Sunku čia gyventi jiems. Bet čiagi kažkada nebuvo jokių miškų, čia buvo vien smėlynai. Taip, buvo visą laiką pustomos kopos, nu, tam tikrų laikų buvo tas senieji tie miškai, paskui, kai jos iš sunaikinus pustomos kopos virto, yra dar kai kurie gabaliukai sengirių likę, kur virš 200 metų, va, čia prie Nidos yra, Juodkrantė yra tos didžiosios pušės, parabolinės kopos, ten gražios vietos labai. Čia vis tiek daugelis atvažiuoja atostogauti, tai grybavimas, kaip jūsų nuomonė, kokia užima vietą. Grybautojai tik tais labai trumpai atvažiuoja rudenį, kada prasideda lietus ir grybai prasideda. Tai iš visos Lietuvos žmonės susirenka. Tai ką, einam gal pagrybaut, gal rasim vieną kitą grybą. Bandom. O, matau, kad yra kažkas. Yra žaliuokės viena kita auga. O žaliuokės labai skanios, yra sūdytos arba raugintos. Taip, va, raugintų kažkaip tai nesigaminau, bet sūdytos žiemai labai super atsimerkė, sriubytai išsikepė. O grybą reikia pjauti ar išsukti? Aš dažniausiai jį raunu, o tada nupjaunu. Nepalieku puvimui tos koto, tegul jis jau ant žemės. Aš nežinau, kokia teorija tikrai yra. Nu, man su mikologais kiek kalbėjau, tai sako, kad vis dėlto reikia jį išrauti, nepjauti, o po to jau nupjauvus tą kotelį numesti. Taip aš manau, nes vis tiek puvinys gauna toje vietoje ir visą grybieną kaip ir užsikrečia. O Kuršių nerijos miškai painus, klaidus, pasiklys galim? Pas mus sunku pasiklysti tuo, kad vienoje pusėje jūra, kitoje marios. Jeigu tu išeidamas girdėjai, kad ošia jūra toje pusėje, apsisuksi, suprasi, kuriai pusė vėl jūra. Aš tokį receptą seną žinau, kai dedi sluoksnį žaliuokės, druskos, vėl į krapą kokį įmesti, suslėgi ir raugini. Bet šiaip, gamtiškai žiūrint, tai šiaip keista, kad čia grybai auga, juk čia visur smėlis, tai kaip tas susformuoja grybieną? Grybiena priklausomai yra nuo medžio augančio šalia. Taip. Tas pats, kai būna pyksta žmonės, kad brandų mišką iškirto, nebebūs grybų mums. Taip nebūna, būtent grybai auga jauname miške. Geras pavyzdys, čia yra smėlis, štai. Prasideda nuo smėlio samanos ir auga žaliuokė. Imam? Būtinai, tik tiek, kad dar tarp dantų girgždės. O koks smėlėtas jis. Jo, gali girdėti tarp dantų, bet jei pamerkus į vandenį, turėtų jisai po to nusiplauti gerai. Grybą geriausia nusivalyti miške, ar ne? Aš visą laiką miške valau. Švaresni namai. Jo, tada namie iškart beriai puodą ir viskas. Miške aš va taip darau, jeigu smėlėtas labai, tiesiog į samanas šlapės, kaip iš lotelio nusivalau. Labai geras patarimas čia. Niekad nemačiau tokio. Reiks naudoti. Kęstučio vardu pavadinti. Nido važinėjai, žinot, kiek metų, nu 51 metus, 2 metų buvo, kai mane pirmą kartą atsivežė. Dar Nido buvo visiškas kaimas ir aš atsimenu, kad su tėvais visada irgi grybaudavom. Net vietas žinodavau geras, viena buvo prie Nidos, tai prie aerodromo ten visada važiuodavom grybauti, o dar tėtis turėjo katerio teisės, tai plaudavom į Karaliaučiaus pusę, ten prie ežero, toks ežeras yra. Na, yra, yra. Ir toj vietoj ten būdavo visko ir grybų ir briedžių. O kokių čia dar gyvūnų yra? Nu, tai pagrindė, kas iš didžiųjų briedžių yra. Yra stirnos, šernai ir tie plėšrūnai, lapės, musūriniai. Ko neturim, tai neturim vilkų, nes per daug maža teritorija labai uždara ir jiem nu, tiesiog netinka pagal gyvenimo būdą gyventi tokiu teritoriju. Vaikystėje tokią knygą dar skaičiau, soko briedžiai plaukia vadinasi. Ar dar plaukia briedžiai? Manau, kad plaukia. Manau, kad plaukia, gal nebūtinai plaukia, gali būti per ledu ateina, išeina, bet manau, migracija jų vis tiek vyksta.
nes yra pakankamai sėklios vietos, tarkim, ten prie pervalkos, kur yra švyturys, tai tenais buvo ir šitas persikelimo arkliais kelias. Dėl to ir pervalka, ne? Dėl to ir pervalka, tikriausiai. Čia šernų pabūta, ne? Jo, šernai praėjo, padarė kažkokią tvarką, kažką rado. O šernai tada gal liesi tokie? Šiaip tai pas mus, jo, šernai, nu kaip iš šono žiūri šernas, tai didelis. Taip. Bet kai jis priekį atsisuka, jis va toksai. Kūdas, ne? Kūdas jis. Bet už to sveiki, greitai. Čia ne kazlėkai. Gal kazlėkai jau? Ne, labai panašus. Bet ne kazlėkai. Nežinai grybo, padėk atgal. Dar vienas klausimas. Miškai yra, grybai yra, o kaip su uogom? Čia mėlynių gi būdavo. Turime mėlynių sengirėse labai labai daug. Yra daug bruknių pušynuose. Tai bruknių irgi šiemet buvo apstų. Dar tokią legendą girdėjau. Neva tai kažkada čia užklydo tokie grybai, nežinia iš kur, ar su mediena pateko, ar kaip. Ar jos dabar čia vadina visi balsevičiokais, ar kaip? Taip, balsevičios baravykais vadina. Jie panašus į tos vadinus makavykus. Nemelinuoja patrynus, bet jie tokie mėsingi labai, sultingi, kieti ir negenda. Praktiškai kirminai jų neėda. Bet jie invaziniai? Galima sakyti, kad taip, nes nieks konkrečiai nepasako iš kur. Kažkokie panašus yra pasaulyje, bet konkrečiai vat, būtent tokie augavietai, nu neauga nieko. Bet skanus grybai, jie tikrai tokie tvirti. Jie tvirti traškus, taip. Taip. Praktiškai čia taip jie pradėjo plist kokiais 2008 metais. Aš tuo metu dirbau smiltinėje girininku ir mes turėjom tokį miško pjovėją, Balsevičių. Pjaudavo miškus pas mus ir kažkaip mes einam per mišką, ten rodau čia kur kirsti, ką daryti, kaip ką. Einam, spardom tos grybus, kas čia per grybai, niekto. Ko jums jūs spardot, sako, gerus grybus. Ką tu čia, valgai juos? Valgau, o tai valgomi. O čia ne makavykai. Nu ir vat, nuo to ir pradėjom, mes jas rinkom. Ragavom, valgėm, tai pirmą kartą neatsargiai, paskui taip valgėm ir kažkaip tai visiems tiko ir paskui labai greit paplito po visą teritoriją. Ką dar Neringos miškai gali pasiūlyti? Polsį, gryną orą. Pasivaikščiai. Pasivaikščiai, takus, vaizdus, labai daug visokų regiklų turim, ant visų pagrindinių kalnų, Vecekrugo kopą, Preilos kopą, labai gražios vietos. Čia taip malonu grybauti ir vaikščioti po pušyną, nes visą laiką ošia jūra, tokį pušys ošia. Šitą garsą su nieko nesupainės. O, nerealus vaizdas. Atrodo, čia oras kitoks, nes tiesiog kvepuoji. Gražiai šnėlė lenda. Viena, antra, trečia. Bet kokia užsimaskavusi. Kokia kepurė gražiai. Čia dar jie taip reik surasti. Grinai smėlė auga. Grinai smėlinė šia. O, dvi. Skamba net. Dar viena lenda šalia. Ir nesukirmėjusios. Liuks. Sveikutėlės. Tikras įrodymas, kad nebūtinai turi samanose grybai augti. Žiūrėk, kokia graži forma. Čia panašiai kaip tie pas mus balsevičiukai augo irgi. Galvutė maža, o kotas tokio dydžio. Išpampusi. Šviežia. Mes dabar žaliuokės renkam, ne? Yra spalio mėnuo. O kas dar auga rudenį? Prasideda turbūt kokie rugsėjo gale tie baravykai, kaip ir viso Lietuvoje. Palei beržos. Cikriniai. Cikriai. Patys tikriausiai baravykai, o paskui ir visi kiti iš paskos pareina. Tada jau tie balsevičiaus baravykai atsiranda. Ir. Lepšių yra? Lepšių būna, bet būna daugiausia lepšių tokias jaunolynuose, kur irgi šviežus medžiai užaugę, tokie žmogaus ūgio, šiek tiek aukštesni, nu, ten būna tuntas. Raudonikiai? Raudonikiai labai sunkiai auga pas mus. Matyt, nėra tas tipiškos augavietas tokios, kurios jiem reikia. O kas jums Neringai patinka labiausiai? Man nuo vaikystės visą gyvenimą, kai šia persikeliu per perkelą, ir man atrodo, kad aš palieku visus vargus Lietuvoj, nes tarsi kažkokia riba tokia. Ir čia iškart pasitinka visada nuostabus oras. Tas oras, apie kurį net svajoju kartais, įkvėt pilna krūtinė. Nes ir iš jūros pučia, ir Kuršių marių akvatorija, ir tie pušynai čia nais,
ir vėjai čia dažnai būna, taip, nu, tiesiog ne, ta žodžio prasme prapučia galvą visada. Tai tas vaikščiojimas va miškais, čia visur pešiomis stengiasi, kai būni eiti. Tik čia praktiškai visur praeinama, čia nėra kaip, reikia važiuoti ten 20 km kažkur pasivaikščioti, čia išėjai iš namų pro duris ir jau miškas praeina. Įprastai visi Kuršių neriją mėgsta važiuoti vasarą, ar ne? Betgi čia verta atvažiuoti ir rudenį, aš esu ir žiemą važiavęs, čia visais metų laikais, man atrodo, yra ką veikti ir ką pamatyti. Nu, dažniausiai visi susiplanuoja atostogas va būtent vasarą, kada karšta, pležas, jūra. Valio visiems fainai, bet, nu, aišku, kitų laikų irgi labai gražu čia. Jeigu nori ramaus poilsio, važiuok rudenį, važiuok pavasarį. Rudenį bobų vasara būna graži, pavasarį labai ankstyvi. Balandžio mėnesį praktiškai vos ne irgi pležė gali valiotis. Saulytė šildo. Žiemą, kai ledas užšalo, žvejyba čia, masinė būna ant Kuršių marių. Važiuojam stintų žvejot, vėgelių, dar toliau prie sienos ešerių. O rudenį geriausia atvažiuoti pagrybauti. Taip, pasižiūri pagal orus, pasiskambini kokiam vietiniui. Grybų turit? Turim, važiuojam. Čia geriausias yra informacinis centras. Taip, taip. Prisirinkom grybų, na, lyginant su patyrusiais grybautais, tai turbūt vieną kitą grybą, arba per tą trumpą laiką, kiek mes čia pavaikščiam, tai yra visai padoriai grybų. Ir dabar važiuojam virt grybienės. Aš tokį receptą žinau, kadangi čia daugelio seneliai ir močiutės atsikėlė iš Dzūkijos, tai toks Dzūkijai populiarus grybienės receptas, tai galim čia išsivirti ar laužo. Labai smagu būtų paragauti. Po sėkmingo grybavimo miške galima išsivirti dabar grybienę, tiesiog gamtoje. Kaip visada skaniausi man patiekalai yra, kai verdi jos tiesiog ant ugnies su laužo dūmu, jį gauna papildomų skonių visokių. Pirmiausia, mums reikės grybų, geriausia yra baravykai. Aš dar pastiprinu baravykų skonį, Dzūkijai deda į baršius paprastai džiavintus baravykus. Tai pirmiausia, nuvirsim sultinį, po to sudėsim visus baravykus ir bus labai stiprus aromatas. Taip pat reikės perlinių kruopų, vienos morkos, kelių svagūnų, čiobrelis būtinai reikalingas, nes jis lietuviškas, sakyčiau, prieskonis, miško prieskonis, kuris labai tinka į laukinius patiekalus. Truputį maltų juodųjų pipirų ir kvapniųjų pipirų, be abejo druskos, sviesto ir po to pabaigai pagardinti viską dar grietinėle, užbalinti sriubą. Ką pirmiausia darom, susipjaustom svogūną ir morkas. Labai smagu gaminti maistą ant laužo, ošiant jūrai ir būti apsuptam tokių gražių pušų. Tai ties nuostabi vieta, Kuršių nerija, tik tai žinoma reikia, jeigu tą daryti, tik tai leistinose vietose. Kuršių nerija, kurianti laužus griežtai draudžiama. Ar ne, Kestuti? Tikrai taip. Viskas, pirma dalis paruošta, einam kaisti sviestą ir įdėsime svogūnus su morkomis į katiliuką. Kai sviestas ištirp, dėsime morkas ir svogūnus. Dabar įmetu džiovintus baravykus ir pilsim vandenį. Skystis kiek pavirė, džiovinti grybai suminkštėjo, paleido aromatą. Taip, jau yra grybienos skonis ir verčiu kitus baravykus jau nedžiovintus. Atkreipkite dėmesį, jeigu virsit, svarbu nepadaugint vandens, nes po to netilps viskas, ką norit sudėti. Ir perlinės kruopos, įdėsim vos kokius 3-4 šaukštus, nes jos tikrai išbrinks. Spyglys įkrito, jau davė savo skonį, bet mes jį išimsim. Gamtoje viskas tikra. Ir jau galima sūdyti. Sūdot visi pagal skonį. Kai grybienė užvirė, tada jau beriam prieskonius čiobrelius ir pipirus kvapniuosius bei smulkiai maltus juoduosius. Mums belieka ją išbalinti. Grietinėlės negailiu, nes jinai irgi labai gerą duoda skonį. Svarbiausia yra išvirus sriubą ją saugiai pastatyti, kad neišvirst ir neliktų melkani.
prašau. Ačiū. O ką su žaliuokiam? Nu ką, užsikasim. Tiesiog? Tiesiog. Niekad nebandžiau to daryti. Grybas. Tai nebus valgomas, mūsų paskutiniai kadrai gyvenimo. Jeigu grybas valgomas virtas, tai valgomas žalias. Čia apie bobą ausis nešneku. Skonis įdomus. Jo, ir traška gerai. Tas traškėjimas. Smėlis. Turbūt nieko nėra geriau, kai rudenį prisirinkus grybų, čia pat miške išsivirti grybienę. Tave supa nuostabus miškas, pušys, pučia jūros vėjas. Tiesiog gera ir dar tas kvapas nuo grybienės.